tine sau. Iar ai, pui să tine. Ce mă știu? Tai aštuntasis gimtadienis ir jį švenčiame su nauju kūriniu, su nauja kompaktinė plokštele, pavadinimu Ten, kur krisim. Tai šį vakarą mes padainuosime jau žinomų senų pamėgtų dainų ir tikimės, jog jūs prisijungsite prie jų kartu dainuodami ir taip pat išgirsite naujų kūrinių. Tai paklausykite, jie tikrai gražūs žodžiai, kaip visada prasmingi. Tai būkit pasveikinti, kad susirinkote čia. Neišsigaskit ugnies už savo nugarų, kuri greitai įsiprieks. Ir pabūkime šį vakarą kartu ir su stipria, gera daina. Valio! Kur kraujariai jo tekėjo, kur kraujariai jo tekėjo.
jau.